Sinkopis. Sveiki, šiandien yra sezono mūsų paskutinioji laida. Sveikinusi su laidos partneriumi Egidijus Nasevičius, apžvalgininkas ir poetas kitame laido gale. Sveikas, Egidijau. Aš sveikinuosi su visais ir tą progą, kaip poetas, poetą irgi sveikinu visas žanetas, kurios Cape Town uoste kakavos pakrautos tvarkėsi tą kelažą. Nes va šiandien žanetos vardadienis, o žaneta tai yra laivas, tai yra daina ir vienu žodžiu šventė. Na, neįsiduok, aš tai dar žinau, kad šiandien ir blondinių diena yra, tai viskas kaip ir į temą, kaip sakoma. Bet mes kaip jau ir esam įpratę, griebkim jauti už rago ir žengiam į rimtas temas, nes mūsų laida yra viena rimčiausių ir viena tokių naglos saksiškiausio humoro. Kažką bandau suraityti, bet sudėtingai varau, ar ne? Pradėkim nuo užsienietiškų temų. Tai ar Turkija pagal tavo prognozes tą sultoną išsirinko, pirmiausia pasakyk? Nu tai pirmiausia pasakysiu, kuriam turkui nepatinka blondinė. O. Nu taip, tai pirmas dalykas. Antras dalykas, kalbant apie naglosaksus, tai galiu pasakyti taip, mano optimizmas 2 iš 3 kaina ne visai pasitvirtino, nes aš tikėjausi, kad Erdoganą vis dėlto amerikiečiai nušalins nuo valdžios ir beveik taip ir įvyko, bet man, žinai, yra pagal sąmokslo teoriją vis dėlto kitas dalykas, kad Erdoganas vis dėlto su Britais sudarė sekantį sandėrį dar kitai kadencijai, nes Britai visą laiką kuruoja Turkiją ir Britai šiuo atveju laimėjo prieš Jankius visame šitame žaidime ir Erdoganui su nedidelė persvara leido laimėti tuose rinkimuose. Matytas šitas Jankių bairis, kas ten toliau su Turkija daryti, šiek tiek buvo atidėtas. Kita vertus, reikia nepamiršti, kad Erdoganui ir partijagi turi parlamente daugumą. Dėl to jisai tam tikra prasme gaus daugiau galimybių vykdyti tą politiką, kurią jisai vykdė iki šiol, tik tai jis vykdė, kaip visi juokavo, sėdėdamas ant dviejų kėdžių ir už vakarus, ir už rytus, ir iš tikrųjų tai jisai buvo už savo šalį, ir yra už savo šalį, ir bus už savo šalį. Tai kaip žodžiu, netgi CNN pasakė, kad šitas posakis jo, kad Turkijos interesai yra pirma, o visų kitų ten korporacijų ir visų tarptautinių interesų, ten tų globalistiniai dalykai yra antrame plane. Ir šitas sakinys, šitas teiginys jam atnešė sėkmę. Aš pacitavau praktiškai CNN, tu įsivaizduoji? Aš įsivaizduoju dėl to, kad CNN, kurie stumia globalistinę ir kurie labiausiai tuos pasamdo vietinius kompradorus, tokius kaip mūsų šaika, jie iš tikrųjų nelabai patenkinti, bet Erdoganas, mes esam kažkada šnekėję, kad elitas skirstomas į 4 rūšis, ir Erdoganas yra vienas iš tų, kurie yra nacionalinio elito, tokio tautinio elito atstovų, kuriem savo šalis ir savo tauta yra svarbiau negu svetimi interesai, ir jis visą laiką žiūrės savo interesų. Aš tokiu atveju irgi esu lietuvių nacionalistas, nes aš tiesiog cituoju kiekvieną kartą Lietuvos himną, kuriame ir pasakyta, tegul dirba tavo naudai ir žmonių gėrybei. Tai aš dvigubas tada nacionalistas, bet tu man pasakyk, intrigos įnešiai, kaip sakoma, pačioj pradžioj, tai dabar tu man pasakyk, kokis durnas turkas nemėgsta blondinių. Kas čia dabar? Tai blondinės, tai jie visi mėgsta, bet žinai, su blondinėm jie daro tai, kad jie tenais, kaip sakoma, aktyvūs tame darime yra, o ne kad blondinės jiems aiškintų, kaip turkui džigitui, jiems sultonų, kaip reikėtų elgtis. Tai šiuo požiūriu, iš tikrųjų, turkai viskas su jais gerai. Jie ten yra savo tradicinėje, geroje, tinkamoje jiems vietoje ir galime už juos pasidžiaugti ir už Erdoganą. Mums nuo to tam tikra prasme bus nei šilta, nei šalta, kebabai netviks, labai nepabranks irgi, bet, tarkime, kaimynams aplinkiniams Turkijos, jie turės stabilesnį regioną, jie turės labiau užtikrintą ar prognozuojamą politiką. Kad kebabai pas mus netviks, tai aš sutinku su tavim, bet kad nepabranks, nebūčiau toks tikras. Pabaik apie Turkiją ir mes šoksim į Lietuvą. Ja, tai pabrangs dėl kitų priežasčių ir tai iš tikrųjų tos priežasčių bus vietinės lietuviškos, o su turkais, nu, vienu žodžiu, važiuokite į Turkiją, ilsėkitės kebabais, vienu žodžiu, džiaukitės ir ne tik kebabais. Pigesniais negu Lietuvoje, vis dar, ar ne? Bet darom staigų posūkį, sinkopiams įprastas dalykas ir žengiam į mūsų tautinius vandenis. Kita tema yra tokia, jojo ekscelencijus viešai davė tokį interviu, nepamenu kur, bet dabar bandau pacituoti vieną iš jo pagrindinių minčių.
kad taip su Lietuvos vyriausybė, kaip buvo iki šiol, tai nebus tikrai ir kad nebus palikta taip, kaip buvo, tai garantuotai, nes minimum trys ministrai turės atsistatydinti, o geriau, kad ir visa vyriausybė lygioje vietoje pridariusi problemų, čia citata, arba gali būti iš ankstiniai rinkimai ekscelencijų, tai irgi nenustebintų. Tai dabar tu komentuok, iš kur čia toks jo aktyvus aktyvizmas? Tai perfrazavus tokį Salomėjos Nėries eilėraštį, ten iš kur berniukui tiek drąsos, tiek valios geležinės, kai neturi jis nei valdžios, nei tai, kas vadinasi ten, nu, vienu žodžiu, nešlankiškai čia mes nešnekėsim, o realiai tai man primena iš tikrųjų tą karalių, tam to asteroido iš Antano de Saint-Exupéry romano vaikams Mažasis princas, kuris visą laiką įsakinėjo. Kai saulė tekėjosi, jis sakydavo pakilti, kai saulė nusileisdavo, jis sakydavo nusileisti, žiūrkė visą laiką nubausdavo mirties bausme, žiūrkė apie tai nelabai žino ar kreipė dėmesį, dėl to jis ją išteisindavo iki kito karto. Jo, taip iš tikrųjų nuostabus kūrinys, nes ten yra viena geniali frazė, kalbant apie gyvūnus, kad mes atsakingime už tuos, kuriuos prisijaukiname. Ten yra vienai platesnė, kiek tokių atvejų, bet tikrai rekomenduoju, kas neskaitėt mokykloje, nes tai buvo privalomas skaitinys. Mūsų laikais, kai dar buvo švietimas, o šiais laikais tai turbūt niekas net ir neskaito, tai neskaitys. Tai va, kalbant ekscelencijų ir jo galės, tai tomis galiomis netgi, kurias jisai turi, nelabai naudojasi ir jo tas papizdėjimas tai buvo pasirodė drąsą apie tai, kad jisai čia labai kažką tai keis, bet realiai jisai lauks, kaip pasikeis ir tada jam duos pasirašyti. Arba patvirtinti tai, kas pasikeista, arba nepasikeista, bus vis tiek pasirašyta. Tai gal ta drąsa tuo ir padiktuota yra, kad žino, kad niekas nelabai kas nuo jo ir priklauso. Klausyk, labai į temą bus daina, kuri dabar suskambės ne tavo reikalų ministerija, dainos pavadinimas, po jos mes grįšim ir pratesim lietuviškas temą. Geras pavadinimas, ką? Labai geras troliniai ekscelencijų, čia akivaizdžiai. Gal pagalbos reikia, o padėk kubiliau
nepadės. Sinkopis. Grįžtame eterin, Egidijus Nasevičius ir aš Laimantas Dinius, Radio Sinkopėse. Dabar mes panardykime po lietuviškosios politikos vandenis. Vidas Rachlevičius, kaip visada neieškodama žodžio kišenyje, kalė savo eilinį straipsnį Delfyje. Tik citatėlę tokia, žinai, aš pasakysiu. Rekordinė infliacija, ekonomika recesijoje, visuomenė supriešinta, tvyro nepasitenkinimas, demografinė situacija nežada nieko gero, kultūrinis marksizmas, kurį taip uoliai stumė vadinamoji konservatorių vyriausybė, sistemiškai puola šeimą, lietuvių tradicijas ir kalba pamatus, ant kurių buvo atkurta ir stovi nepriklausomybė. Tai buvo citatos pabaiga, nekalbant apie visokius lohatronus, masinius apie plėšinėjimų savų piliečių, žinai, liaudės išminties, Egidijau, kaip aš kartais sakau, neapgausi. O ta išmintis netaip seną tokią patarlę sukūrė lietuviškosios politikos padangėse įtvirtinta jau turbūt, kad jeigu tu voksi vištą arba perkeltinę to žodžio prasme nedaug imsi, tai bus skandalas ir tave pagaus ir apvagins. Kaip ir atsitiko su ta čekiuku tuoju skandalu, ar ne? O štai jeigu tu ten užsiimsi kaip šaika pavaro rimtais lohatronais daugiai milijoniniais. Va, tada niekas nieko, apie nieką niekada. Tai dabar mes pirmiausia sureaguokime į Vido Rachlevičiaus to straipsnio. Ką darom? Arba pabandykime atsakyti, ką darom? Tai Vidas Rachlevičius panašu man, kad irgi yra nacionalistas, nes tai, ką jisai sako, tai iš esmės yra nacionalistinės politikos arba būtent tai, kas atitiektų tautos interesus įvardinimas ir jisai būtent sako, kad viskas daroma priešingai. O kaip poetas poetui pasakysiu, tai kai aš buvau tuo pat irgi Londone, kuris dabar ten irgi gyvena, tai įvardinau gana trumpai ir imliai kaip poetas. Ir pasakiau, kad čia yra mirusi respublika. Tada labai daug čia visokių įkakotukų ir ten visokių followerių bei visokių kitokių negražių žodžių tartautiškų, kur galima pasakyti lietuviškai, mane užsipuolė, kaip didelį chicken factory, vatniką ir visą panašiai, kad aš Lietuvos tėvynės nemyliu, nes matai išvažiavau ir dabar ant jos va šitai padergiuosi. Nes iš tikrųjų, tai jis įvardino tą patį, kas iš šalies, tarp kitko, dar geriau matosi, negu mums čia murksant visom čia tam dumble, šitam liūne ir neturint jokios prošvaizdės, kad ateis būtent nacionalinę politiką vykdanti partija, kuri pasakys gana. Ir dabar pradėsime vykdyti tai, kas parašyta konstitucijoje ir atgausime tautai mūsų valstybę, ką mes šnekėjom turbūt net ne pirmą sezoną, jau čia net vis laiką. Aš tik įsiterpsiu, Egidijau, tu paminėjai, kad iš šalies kartais geriau matosi ir yra klausytojo reakcijai, tai o gal iš šalies tiesiog drąsiau galima kalbėti, nes kai esi čia arba priklausai tam tikriems sluoksniams, tam tikras algas gauni, tiesiog baimė kausto žmonės, ar gali tai būti? Taip yra, ne tik, kad gali, taip yra. Pirma, daugelis žmonių nebešneka dėl to, kad jie turi atitikti konjunktūrą, nes tai yra jų pragyvenimo šaltinis. Ne tai, kad tai yra tų papildomai gauni, tiesiog tu gyveni, tu antrai neturėsi darbo, tavo vaikai turės problemų, tavo šeima turės problemų. Tave kaip ta vadinama cancelins tave iš visur. Iš esmės, tu pats žinai, kad mūsų, pavyzdžiui, sinkopių įrašai prasidėjo irgi dėka kažkokių feikinių raportų. Lygiai taip pat YouTube'e jie pradėjo tiesiog dirbtinai, jų buvo pradėti mažinti reitingai. Facebook'e seniai neberodo daugeliu atveju tavo įrašų. Lygiai taip pat prieš dviejus, aš daugiau negu dviejus metus išėjau iš Facebook'o dėl to, kad mano įrašą tiesiog pradėjo blokuoti. Ne tai, kad skundai, bet tiesiog pats Facebook'as įmetė vieną shadow ban, vadinamą šešėliniai užblokavimą ir tavęs nėra. Kada aš sėdėjau Londone, iš tikrųjų drąsiau dėl tos priežasties, kad aš galiu sakyti bet ką dėl paprastos priežasties. Nusikaltimas, jeigu jūsų supratimu yra nusikaltimas, jisai bus įvykdytas pagal vietą, užsienyje, o ne Lietuvoje. Ir dėl to aš galiu šnekėti apie Lietuvą, tarkime, drąsiau, plus Lietuva man absoliučiai nieko nemoka, jokių pinigų, ir aš užsidirbu jos užsienyje. Taip ir Vidas Rachlevičius iš tikrųjų išdrąsėjo. Aišku, po kiek laiko, pagal nurodymus šaikos, jį išmes iš Delfio ir ten jis ilgai daugiau nebešnekės. Aš nesuprantu, kol kas jį, kodėl dar ten laiko. Gal kaip pipirą, žinai, kaip kiekvienam patiekale, jeigu prieskonius išimsi, tai ten molį valgysi. Tai gal šitai supranta bent kai kurie žurnalistikos
specialistai, o gal todėl, kad nebėra ten partijos linijos puoselėtojų Delfyje, turiu galvoj, kokia buvo, pavyzdžiui, dabartinė LRT vadovė laikinoji, kuri greičiausiai pataps ir vėl. Gal tai yra priežastis? Taip, tame irgi yra priežastis. Nepasakyčiau, kad tai yra pagrindinės priežastis, bet tame irgi yra priežastis. Ir jeigu prisiminsi, pavyzdžiui, kažkada Užkalnis atvažiavęs, pradėjo reikštis, turėdamas ryšius tame srityje. Ir visi sakė, man kodėl tu rašai kaip Užkalnis? Sakau, gerbėmėjai, aš prieš 5 metus pradėjau rašyti tai, ką jis dabar rašo. Tai nieko čia nuo, tiesiog jūs manęs nepublikavot. O dabar jis yra konjunktūrinis įtakotukas ir jisai šneka tai, kas reikalinga propagandai. Dėl to prireikė dabar, pavyzdžiui, Vido Rachlevičius. Po kiek laiko Vido Rachlevičius matyt patrauks ir rašys kažkas kitas. Aš manau, kad tas ratas suksis. Reikalinga tam tikra prasme sukurti tokį vadinamą demokratijos iliuziją, tokia, kad reiškia, kažkas gali kažką šnekėti. Šneka taip, kaip mes, pavyzdžiui, sinkopėse, taip kaip galvojam, taip šnekam tiesiai, nežinom, kad nieko. Bet atvirai pasakius, tas kontekstas ar mintis besislepianti po žodžiais, o ką darom, tai nėra tokia jau nekalta, nes kažką reikia daryti. Kaip tu manai? Taip, bet tai nesiūlo, jisai nesiūlo to daryti, o aš, sakim, tuos rašau daugiau negu 10 metų savo tinklaraštį, tai nėra aiškiai surašyta, ką reikia daryti. Pirmiausia, reikia išvalyti šitą politinį elitą nuo visos to šaikos kompradorų. Tik priminsiu klausytojams, kai kurie iš tų politikų sėdi valdžioje daug ilgiau negu jų kritikuojamas koks nors Lukašenka arba tas pats Erdoganas ir jie ten apskritai, matyt, dar nuo sovietinių partkomų laikų tebesėdi tose pozicijose, tik taip pavadinimais kitais, arba Seime sėdi ir kitur. Ar taip yra? Taip, yra, aš tai išsakau, yra senoji nomenklatūra, tai tie visi socdemais patapę komunistai yra naujoji nomenklatūra, kurie nuo Vagnoriaus laikų visi šitie komstamolcai, idėjiniai, neidėjiniai, priejaučiantys ir panašiai, be jokios, kadangi iliustracijos jos nebuvo, tai be jokios problemos tapo naujaja nomenklatūra ir mes dabar matome senosios ir naujosios nomenklatūros susiliejimus tiek Degučių šeimoje, tiek Landsbergių šeimoje yra iš vieno ar iš kito klano susilieję. Tai yra, mes turime tą patį vieną supuvusį elitą, kuris 40 metais likvidavo Lietuvos valstybę. O kaip jį pakeisti, jeigu pabaigti šitą sentenciją, o ką darom? Tu sakai išvalyti, o kokie čia keliai? Nėra valytojų tame problema, nes kaip ir sakiau prieš tai, visi sorošėkai eina į tą pačią valdžią, mes rinkamės iš A kandidatų, tik tais A kandidatus, mes neturime B ir neturime C. Pirmiausia, reikia pradėti boikotuoti rinkimus, kol nebus normalaus pasirinkimo. Kitas dalykas, jeigu norite, galima pradėti eiti aktyviai patiems į politiką. Pradėkite ieškoti nacionalinę politiką atstovaujančių politikų. Ne kažkokiai žodžiais ir panašiai, ne apie tai, kad mums reikia globalizacija, integracija, liberalizacija ir panašiai. Ne, turi būti konkrečiai pagal himno vieną eilutę. Tegul dirba tavo naudai žmonių vėlybėje ir klausimas, kiekvienas jūsų veiksmas, kiekvienas sprendimas turi atitikti kriterijų tokį, kas naudingos mūsų tautai, jeigu nieko sprendimas atmetamas. Taigi, Dievo, šioje vietoje laikrodukas mūsų nukrito, žengėme kitą dainą ir pratęsime tą sunkiai ir sudėtingą temą, atsakysime į kai kuriuos klausytojų klausimus. Likite su mumis, bus įdomu. Sinkopė. Tu vis dar dirbi, tu vis dar lauki.
sinkopės. Grįžtame eterin ir mes, kaip sezono pradžioje, taip sezono eigoje, taip ir sezono pabaigoje, su Egidijum pozityviai stengiamės parduoti kai kuriuos ir negatyvius dalykus, nes žinia, nežinodami apie blogybės, nieko gero mes ir nepadarysim. Aš čia reaguoju vieną iš klausytojų pastebėjimų, kad, na, nėra viskas ir visada tik blogai. Iš tikrųjų nėra viskas ir visada tuo labiau tik blogai. Yra ir gerų dalykų, bet jie dažniausiai susiję su mūsų kasdienybė. Ir mūsų asmeninėmis iniciatyvomis, gi kalbant apie politiką ir politikus, pirmiausia yra privalu nagrinėti tuos jų nelabai kokius darbus, kurie grįžta bumerangu mums į akį, į kaktą, į ausį ir į kitas vietas. Štai toks pastebėjimas, ar pridurtum ką nors, Egidijau? Aš manau, kad tikrai šaikai gerai, kai jie nutipina ne vieną milijoną mūsų pinigų, tai aš nemanyčiau, kad jie labai skundžiasi dėl to, kas jam blogiausia gali nutikti, tai va taip kaip šita girtuoklytė finansų ministrai pasakė, ai, nu tai ir nereikia. Neturiu čia kitų, gražinsiu jums čia pinigėlių truputį atgal. Tiek jau to, aš čia važinėjau mašina be mašinos, vienu žodžiu, taip jau ir pavažinėjau. Mūsų laidos buvo visą sezoną toks moto, kad į daugelį klausimų mes sureaguojam, kalbam, kaip tu sakai, kaip galvojam, galima sutikti, galima ne, bet sąžiningumo yra atviro pokalbio Lietuvoje šiandien kaip niekad trūksta. Taigi, ar toks sutapimas tavo nuomonė yra... kad prieš gerą mėnesį ekonomikos inovacijų ministrė prakalbo apie tai, kad būtų galima pasibaigusio termino produktus pardavinėti viešai ir tai būtų galima sutaupyti maisto, kurio pakaktų, kaip pavyzdį jį paminėjo Alytaus miesto maitinimui. Ir už mėnesio štai vakar kyla skandalas, policija FNTT ėmėsi veiksmų ir atskleidė vieną sandėlį, kuriame nei daug, nei mažai ten jų paskaičiavimais apie 40 fūrų maisto su pasibaigusio galiojimo terminais ir speciali įranga keisti ant pakuočių tuos terminus, kad būtų galima juos vėl pardavinėti lietuvių būrams. Čia sutapimas ar kaip čia? Skelk kokią sąmokslo teoriją. Nu, bet tai tu pasižiūrėk, koksai sutapimas, kad būtent šita pati ministrė dalyvavo su savo draugelka, kuri administruoja tik tai žydų tinklapius, kuriant pišpasį elektroninį. Kažkaip tai va, būtent ta jos draugelkos kompanija gavo būtent tą užsakymą, kur ne vieną milijoną nukosijo iš mūsų, sukurdami visiškai beprasmišką skaitmeninio gulago įrankį, kurio dabar va, neturi... Antidemokratišką, antiliberalą. Tai ir tai padarė liberalai? Aik tu savo, tai ne liberalai, čia progresyvieji, čia laisvėnai. Ai, teisingai, teisingai. Taigi laisvėnai, arba kaip tu sakėjai, neohunveibinai. Tai va šita va neohunveibinė, kuri daugiau primena tą merso vestuvinio lėlytę papuošalą su tokiu garbanotom sintetinėm ir tuščia galva. Tai na, nevaryk atrominėm, nevaryk. Nu, tai va, puošmena šita mūsų blondinė, kurią turkai mėgsta, dabar paėmė ir pasiūlė, aš labai nenustepčiau, žinok, aš tikrai nenustepčiau, jeigu įmonės tas savininkas turi tokių pačių draugiškų kabutėse, Hebros ryšių lygiai taip pat su šita ministra arba jos aplinka. Nenustepčiau, dėja, aš to patikrinti negaliu, nes manęs nepriėmė į STT motyvuodami, kad aš neturiu tinkamos motyvacijos, nors aš turėjau motyvacijos tiek daug, kad galėjau kotletinį kuodį pakratyti dėl jų kotletukų, taip supranti, bet nepriėmė, tai dabar negaliu to įrodyti, bet aš nenustepčiau, jeigu žinok, tos sąsajos yra daugiau negu yra, nes tai yra švogerių kraštas, o čia Hebrytė ta pati. Na tai žiūrėk, kitas klausimas į tą pačią temą irgi gali, kaip tu manai, ar tie visi NATO užpirkimų, na, tiesiog net keurais triusikais nepridengti, kaip čia švelniai lietuviškai įsireikšt, kad eteris neparaudonuotų. Na, visi tie, žinai, daugiamilijoniniai furšetai, taip sąlyginai pavadinkim ten apšvietimai ir visa kita, mes apie tai jau kalbėjom laidoje, daugybė yra, netgi žurnalistų jau pastebėjo, kad ant nepadarumo ribos balansuojantis dalykai. Tai klausimas toks mūsų klausytojų yra, tai kaip tu manai, ar Tapinas, ar kas nors kitas pagarsins tų, na Tapinas vargu baunėsis, draugas Morkūno ten ir Šeškus ir visa ta hebra yra viena hebra, o kaip tu manai, va, sakyk savo nuomonę. Aš manau, kad tikrai nepagarsys dėl tų pačių priežasčių, kaip aš išsakiau, mane į tą pačią STT nepriėmė dėl netinkamos motyvacijos ar motyvacijos trūkumo, kaip jie pasakė, ne dėl kvalifikacijos, tuo menu, kad dirbant pas amerikiečius, aš tikrai suprantu, kas tai yra korupcija ir kaip tai iš tikrųjų turėtų būti skaidru. Šita valdžia netgi teisėsaugos institucijas turi tokias, kurie pridengia jų visas aferas.
Ir tai, kas dabar akis bado, tai čia galima visus tuos viešintojus pasakyti, tai jūs labai pavydite, kad ne jūs pavauksite, o mes pavauksime. Čia visiškai logika tokia yra. Tai beveik taip ir sako, žinai, tarp kitko piniginės sumas visas tas suvedus, tai ko gero ten tie visi čekiukų skandalai yra tik tai menkas atspindėlis, vėlgi patvirtinantis tą liaudišką posakį, kurį aš sakiau anksčiau. Ar ne, tai nemanai, kad papurtis juos ten už odegų ir už kitų vietų? Nemanau, tas čekiukų skandalas matys sąmoningai ir sukeltas kaip figos lapelis, kad nukreiptų dėmesį nuo NATO šitų milijonų taškumų prie tokių dalykų, kurie neva yra ginčytini ir labai padėsų kai kurie opozicija susitvarkyti, nes tarkime, Kauno meras pasakė, aš tvarkos nekeisiu. Kiti dien irgi pasakė, o pas mus viskas buvo legalu. Gentilas iš Lindor pasakė, tai ką jūs mane vagių laikot, kol neįrodyti priešingai savo zakoną. Ir panašiai, ir panašiai. Tai yra, prasideda diskusija apie nieką. Niekas sistemos nekeičia, o realiai nuo esmės, kad pas mus pabogiami milijonai tokiam renginiui, kur atsiprašau, Rainšteinai apsiverktų, su savo šou neseniai įvykusiu, nes jų šou tikrai turbūt yra įspūtingesnis negu NATO pigesnis, bet pigesnis. Ir pigesnis, be abejo. Aš 2009 metais buvo NATO renginyje, tikrai buvo gerokai kuklesnis ir jis įvyko puikiai sėkmingai, lyginant su visu Rainšteinais ir su dabartinėmis išlaistymais. Ir vienintelis ten šou, kuris buvo, tai pono Rogozino, kuris tuo metu buvo Rusijos ambasadorius prie NATO, kuris klykavo, kad jam išdavė per mažą leidimą ir jo neleidžiant. Pavyzdžiui, mano asmeniškai leidimas buvo geresnis. Reikėjo jam ant Vatmano lapo atspausdinti didesnį. Jo, gerai. Mes buvom NATO, jisai nebuvo NATO, dėl to mes dėjom ant to, kaip sakant, klykavimą. Mes dabar dar vieną dainą pagrosim ir grįšim ir dar turim vieną kitą temą. Likite su mumis, eteryje Egidijus Nasevičius ir aš Laimantas Dinis, Radio Sinkopės. Dangus. Nerimo na
Sincopes. Mūsų klausytojai Egidijui uždavė tokią mįslę minklę. Aš dabar pabandysiu čia šiek tiek cituodamas ją perskaityti, labai čia daug teksto, bet trumpiau esmę pabandysiu išdėstyti. Kokios viešos įstaigos išlaikomus mokesčių mokėtojų pinigais kandidatas į vadovus atsisako dalyvauti viešuose debatuose, bet tikėtina bus išrinktas, perrinktas vėl. Ir tokia nedidelė ištrauka iš kandidatės programos. Mažinsime CO2 pėdsaką, plastiko vartojimą, pernaudosime dekoracijas, matuosime įstaigos įtaką klimato kaitai. Ir taip toliau. Va, tokių gerų punktų. Ir aš tokius punktus, kaip paskaitau, tai balsuočiau už tokį kandidatą, kaip sakoma, nežinau, rankom, kojom ar dar kitaip. Tai dabar tu bandyk atspėti. Mes esam mūsų laidose kalbėję apie rinkimus, kurie irgi svarbus Lietuvos politiniai padangiai ir kurie jau dabar čia ant nosės yra. Tai vat paėmė keptuvę ar į marmūzę už tokių šnekėjimų. Pau. Jeigu tu taip kalbėsi, aš pasufleruosiu dar. Nepapulsi į viešą eterį, jeigu taip sakysi. Ne, aš esu su ją bendravęs, jinai buvo peršykus dėl to, ką bačiulis tuo metu parekomendavo parašyti, nes tuo metu buvo bandoma pavogti, prisidengant Lietuvos specialiosioms pajėgomis, buvo pavogti bandoma eilinį kartą milijonai iš Lietuvos kariuomenės ginklavimo ir bačiulis pats negalėjo dėl suprantamų priežasčių to rašyti. Bet jo dėka aš esu gavęs informaciją, aš labai gražiai sudėliojau ir straipsnis buvo parašytas, ir tas straipsnis buvo siūlomas tame tarpe ir jos vadovaujama Delfiui. Ir jinai tarsi tada tiek ir pasakė tiesiai, kad jinai yra peršipusi, kas bus toliau. Taip, kad jinai yra visiška propagandistė, yra visiškai konjunktūrinė sorošėkė statytinė, ir už tai sakau mano pasakymas keptuvė per marmuzę, kad nustotų bent nesąmonę šnekėti. Nu, vagytų tuos pinigus ar čiulpė, jeigu taip nori, kaip parodė mano žemietis iš Varėnos apylinkių. Griežtai, bet tai konkretizuok, apie ką mes čia kalbam, nes klausytojas Tūlas dar nesupras, nu. Nu, tai apie ką, Lietuvos taip vadinama televizija, kuri užsimins propagandinė misija, skleisti blėnis, niekus ir visokios kitokios nesąmonės, nėra pagrindinė propagandistė, ir propagandistai niekada nediskutuoja, nes akivaizdu, kad jų teiginiai, kurie yra melagingi, atvirai manipuliatyvūs, diskusijoje antraip tokiais ir paaiškėtų. Dėl to jų vienintelė tiesa, tru, kaip sako, tai yra būtent vienintelė teisinga tiesa. Tu niekada neturėsi kitos nuomonės. Ir šiuo kontekstu labai jokinga reklama buvo apie Šunaują Šiaulių šitam stadione. Nors sužinai, kalbant apie seną kliušką, tai aš kažkaip prisiminiau greutas merginas su trumpais sijonėliais, kurie su kliuškomis ten lakstosi. Tai mano mintys tuo atveju pozityvesnės ir arčiau vasaros, negu šnekėjimas apie šitą kontorą, kurią tai reikia... Tai pabaigai tos minties, žiūrėk, pasakyk, kaip manai, perrinks ją ar ne? Jis jau paskirta yra, čia tas rinkimas yra farsas, absoliutus farsas ir daugiau nieko kaip tik tai farsas. Gerai, žengiam į kitą temą, dar turim vieną tokią labai aktualią, aš sakyčiau. Nemažai pagyvenusių žmonių, taip suprantu, iš parašymų yra nusivylę, nevilti ir nežino, ką daryti ir klausia, gal mes ką nors patarsim. Jiems tiesiog atsibodė yra bendrauti su robotukais, su atsakovais. Čia išplečiu šitą temą ir tu suprasi, apie ką aš kalbu. Nesvarbu, kur tu paskambintum, bandytum, tiksliau sakant, prisiskambint, visada įsijungs auto atsakovas, paaiškins
tau, kad tavo pokalbis yra įrašomas geriausio atveju ir tu lauksi, kol tave sujungs, bet tavęs nesujungs, nes ten pipsės ir kažkiek tai laiko ir ragelis bus padėtas. Kalba eitų ar apie sveikatos sistemą, ar tu skambinsi kokią nors butus aptarnaujančią kontorą, renkančią pinigus, bet neturinčią neiškių kontaktų, nei noro kontaktuoti su tai žmonėms, kuriems jie paslaugas turėtų teikti. Biurokratai atsitvėrė taipogi įvairiausios įstaigos. Supranti, apie ką aš kalbu? Kaip tu manai, ką reiktų padaryti, ką patart tiems žmonėms, kaip apeit visą šitą beviltišką robotukų sistemą? Tai, žinai, mano ir tėvas taip dažnai susiduria, tai manęs prašo, kad aš pamėgdžiau prisiskambinti, nes jis Baideno amžiaus. Ir supranti, kad jam registruotis jau su visokiam santariškiam ir visokiam kitais dalykais irgi tokios pačios problemos, tai aš tas problemas žinau tiesiog iš savo praktikos. Atrodytų, aš dar nesu senas, bet aš susiduriu dėl to, kad reikia grinai už savo tėvus pensininkus tokiais dalykais užsiminėti. Ir aš manau, kad, pavyzdžiui, tiems pensininkams, kurie neturi savo vaikų, jiems yra beviltiška, jie tiesiog atskirti nuo visuomenės, jie išmesti iš sociumo. Ar čia kažkokia valstybinė politika atsitverti tvoromis nuo savo piliečių? Kas čia vyksta? Taip, manęs visiškai nestebina, nes tu kaip dėmesį valdančiosios šaikos pagrindinė ta taip vadinama partija pasižymi tuo, kad labiausiai nekenčia tautos ir labiausiai jie niekina. Ir tie liberalai, pseudoliberalai, besivadinantys jau pakalikai, lygiai taip pat save išsikelia aukščiau kaip elitą į visus kitus tautos atstovus, vadindami runkeliais arba ach, jūs sėkmės neturit. Tai paniekinimai, visa šita paniekos, visa šita patyčių, visa šita susireikšminimo politika yra įteisinta jau valstybinė dėja politika. Bet jinai tai vyksta visais lygmenimis, štai vienas žmogus rašo, kad savivaldybėje irgi tas pats, ten praktiškai nebepapulsi niekur. Taip, ta pati valdančioji šaika save laiko elitų ir jie iš aukšto žiūri į šitą tautą, jiems pjautant šitos tautos, jie tiesiog jie niekina. Visa problema buvo 2004 metais, kad Europos Sąjunga liepė į Europos Sąjungą pasimti kaip bagažą, kaip lagaminą be rankenos, čemodaną, kaip sako liaudis, mūsų visus šitus. Ir kaip papirko proškėmis ir bambaliniu alumi. Iš tikrųjų, tai yra customer service, tai yra kliento požiūris. Tai būtent, vado, jeigu tu esi kaip verslas, ir tau tai yra klientas, tu jį gerbėjo, klientas tipo karalius, tai tada tu be abejo padarysi tokią paslaugą, kad nebūtų lengvai prieinama ir kuo maloniau žmogus aptarnavimas. Kada tu turi priešingą tikslą, paniekinti žmogų, nes jis nėra tavo klientas. Arba jį apiplėšt, arba apvokt. Taip. Tu jo pinigais naudojasi per aplink per išdą, tu juos pavogdamas. Ir visi šitie lochai, taip vadinami, buduliai, runkeliai, nevykeliai, kaimiečiai, provincialai, tu girdėjai šitų pavadinimų masę. Jiems tai yra tiesiog trukdymas darbo. Trukdo jiems laisvalaikį galvojant apie tai, kaip darbe dar daugiau gauti mūsų pinigų savo sąskaitoje, o dirbti tai tikrai nenorės ir be to keis robotukais kuo labiau, dėl to, kad mes jau jiems esame seniai išbraukti iš gyvenimo ir iš gyventojų. Na, mes žiūrėk, dabar besibaigiant mūsų laidai, bandykim kažkokio tai pozityvo parduoti, negatyvo parduoti pozityviai, ir kaip tu ten sakai, atsisveikinant su mūsų klausytojais iki kito sezono. Optimizmo 2 iš 3 kaina, aš visą laiką pardavinėjau, kad šitos žmonės sako, kad tai pesimizmas. Ne, jis tiesiog brangiai mokate už šitą optimizmą. Aš savo ruoštų palinkėsiu visiems geros vasaros ir daina, kuri dabar skambės, mūsų nuneš į vieną didžiausių vasaros švenčių rasos, vadinamos dar joninėmis, kaip sakoma, būkit sveiki ir drūti, rūpinkite savo artimaisiais ir ne visada matyti verta per nelik daug dėmesio skirt tiems visiems visuomeninėms perturbacijoms, čia toks mandra žodis, nors kita vertus. Žinot, jeigu bijosi ko nors, tai kaip ten sakydavo senovės prūsai, bijai, tai kaip ir negyveni, užtat nieko nereikia bijoti, savęs, savo nuomonės ir tiesą sakyti. Taipogi, ačiū visiems. Ačiū tavo, Egidijau, susitiksim gal kokiam vasaros specialioj kokioj laidoj, palikime intrigos, na, o su klausytojais visada mielai ir malonu bendrauti. Iki, Egidijau, dėkui tau. Magios vasaros, palinkėjo laimės visos mūsų kaimą, tikės. Iki.
skrūstų prie akmens. Jauti lygulbės sparną, lūpomis lengvai sruvens lietus. Ir svirplio eilės per kūnui lydint atbanguos. Atrimpo dainos, ir jeigu žvaigdės nesumeluos, ateis diena tada. Mėno baltas rasomis išplauks, vėjo šokis rasomis išplauks. Jeigu delnuose žiedai, o stebuklo laukti per ilgai, tu rasomis išplauk. Mes rasomis išplauks.